Nu, ką čia mes turim? Geras. Not bad. Ačiū, ačiū. Pala, gerai parodžiau. Dėkui, dėkui. Arūnui. Dovanėlė. Bus komplektas prie mano stalo. O dabar varom vėl pas senelį ir jau švesim kapus aplankiam. Švesim mazgintan ir einam apžiūrėt baidarės. Jo. Tai dar vis tiek panašu, kad ne visi žino, bet dar pasikartosiu, nes visi klausia, ką aš darysiu su baidare. Tai kol kas yra planas, kad gal pavyks, gal nepavyks tavo planą, bet bandau dabar kol kas suderinti, kad šita baidare kažkokiam laikotarpiu per savaitį ar dviem savaitėms atsidurtų Sportlando parduotuviai kaip kažkokiai ekspozicijai, kaip parodoj, kaip eksponatas. Ir būtų tame toksai kaip ir bairis, kad nu, galėtų žmonės ateiti pasižiūrėti, gal net pavyktų įsodinti maketą, aprengus rūbais, užkabinčiau vėliavėlę, žodžiu, būtų visiška autentika, baidarė, manau, būtų ant ratuko, tai būtų tokia visai faina atrakcija jums, kurie neturėjo galimybės, aš neturėjau galimybės padaryti sutikimo su jumis, ir būtų labai darė ten kažkurį laikotarpį, kažkurio iš Sportlando ekspozicijoj. Tai kol kas šitą bandau suderinti, ar pavyks, nežinau, nes visgi sakė baidarė, nu yra didelis daiktas ir jam nu reikia vietos, tai matysim. O paskui baidarė vešiu, realiai labai daug ką paliksiu ant baidarės, paliksiu gumas, paliksiu kai kuriuos net GoPro laikiklius, paliksiu kameros, tos plokštelės laikiklius, karabinus, visą šitą priekį paliksiu, nieko nenuėmu ir tokią visą autentiką vešiu pas Pipirą. Tai ką tik pasimsiu, tai vėliavėlė. Nu, dabar yra pas mane. Nes visokiausių gautų pasiūlymų, tai su sveiku kaimui palikt baidarę, tai pas savį kambarį kažkur įsimontuot, pasikabinti. Ne, aš tai to nenoriu. Aš noriu tikrai atiduoti Pipirui, tegul šitą baidarę būna pas jį, tegul jisai ją nuomuoja žmonėms ir Pipiras nuomuoja baidarės, tos visos upės yra aplinkui Vilnių, Vilniaus regione. Tai va, jeigu jūs norėsite iš Pipiro nuomuotis baidarę, tai tikrai turėsite galimybę įsinuomuoti mano baidarę ir tas nepraplaukti ten valandą, dvi valandas maršrutą. Tai turėkit mintį, tikrai noriu, kad žmonės ją naudotųsi, nenoriu aš jos laikyti, nes jeigu kur aš ir galiu ją laikyti, tai būtent pas senelį garažę. Tai man toksai, nu, man tai nei šilta, nei šalta, kad nai čia stovi ir tiesiog stovi. Bet va, atiduoti Pipirui ir suteikti galimybę kitiems žmonėms patirti tą tokį jausmą, vis tiek rekordinę baidarę, tai manau būtų visai gražu ir smagu, bent jau man asmeniškai. Reikia išsimti irklus. Oho.